Žiūri paskui. Šneku su to, kas neišvažiavo, godžiu dabar. Tikrinam. Nu ką, biškį atšaukė, atidėjo skrydį pusvalandžiui. Ir nėra mūsų sąrašuose, nei vieno, tai reikia laukti, ar skrisim ar ne. Kaip tavo vaizdai dėti. Žiūrėk, visi sėdi. Laukim skrydžių. Papasakokit, kaip jūs matos. Pagos emocijos liūdnos, nes dar laukimas salėje ir negalim išgerti šampano. Bet čia visai viskas toliau neblogai. Ačiū. Nu, dėk lūgai komentarą. Va, lagaminai jau įčekinti, visi atsipalaidavę, laukia kitų, eisim kavos gerti. Say hello. Sveiki. Greičiau nebus. Smagu. Negavau dar šampano. Nu, dabar reportažą. Trečias buteliukas jau. Jau vis apšylėm. Jau trečias. Labai šilta čia lėktuve, kaitina plus 35. Čia to kaitina, nes taip perkusėti. Dar mergigai jo šiltą. Blam. Vienas po palinkėjimo geram skrydžiui. Sveikatėlės. Skriskime į priekį, neatgal. Nu, ką panelės. Bėgam. Man tai reportažas. Kad tai va, grįžkime būtų. Skrydis į Gruziją. Skrydis į Gruziją, nežinau, ar skrydis. Varam pas gruzinus. Šašlykų. Šašlykų, ką čia pūrė. Ei, grenų žinių pakasinės. Čia devinta. Farai, Gruzija, gauti suskvietims 9 valandą ryto. Sėdėm žulikus, geriam, iškvietė policiją. Aš gerai, geriam. Tiek žodžių vienas. Vainės negeriu visą dieną. Visą dieną. Aš viską pažįstu. Dešimt mergas. Duomenė, wow. Aš pati turėjau ten. Viselis yra wow. Ne, bet duomenė. Opa! Repas, opa, važiuojam toliau. Nu, M&M'as aš buvau. Pasikeičiau, dabar nesu. Oh, gee. Ja, kažkurį papumatą. Ką yra? Hey,
op, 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 op. Op. We got you, Pantera. Pantera. Grapa. Eina pirkolos ir sneaker. O, mūsų jos butuks. Mano gerai atrodo. Pagėkime. Na, dėkis. Žiūrėkite, kad kuo jis